Sveiki, čia Žaismo DNR, aš Aurelija ir po bakalauro džiaugsmu grįžtam į esporto naujienų sūkurį. Šiandien papasakosiu apie IEM skirybą su League of Legends, krepo meilę nepilnametėms ir kaip VR skinasi kelią į esportą. Tačiau apie viską nuo pradžių, o pradžioje naujienas iš Lietuvos esporto padangės. Praėjusiu savaitgalį baigėsi Varlės ir Lietuvos esporto lygos organizuotas turnyras. Dvi dienas trukusiame renginyje kovėsi Counter-Strike Global Offensive ir League of Legends geriausios Lietuvos komandos. CSGO fronte nugalėtojais tapo Gameplay DNA komanda, kuri į finalą pateko pusfinalyje nesunkiai nugalėjusi Pugot ekipą. Tuo tarpu antrajame pusfinalyje susitiko Ion ir Blaze komandos. Čia kova buvo šiek tiek labiau temta nei pirmajame pusfinalyje ir į finalus pasitikti savo likimą išėjo Ion komanda. Finale Gameplay DNA nesunkiai iškino Ion komandą, bet to antrasis žemėlapis Train Ion buvo itin nesėkmingas. Gameplay DNA laimėjo rezultatu 16-1. Tiesa, League of Legends disciplinoje Gameplay DNA nepavyko sirevanšuoti Iron Wolves po patirto pralaimėjimo InfoShulant Party turnyre. Žiūrovai patvirtins, kad finalas buvo be galo įtemptas ir galima sakyti, jog laimėjo komanda turėjusi stipresnius nervus. Pirmasis žaidimas geležiniams vilkams buvo ypač sėkmingas, jau 26 minutę jie nugriovė DNA Nexusą. Na, o antrajame žaidime DNA susikaupė ir po truputį veržėsi į oponentų bazę. Nugriauti vilkų Nexusą prireikė 39 minučių. Trečiasis žaidimas buvo taškas į tašką, komandos viena kitai neleido veržtis į priekį, o įtampa ir intriga buvo tiesiog nepakeliama. Vis dėlto vilkai dar kartą pasirodė stipresni ir šventė pergalę, su kuo juos ir sveikiname. Hudson Championship Tour pavasario sezono atkrintamosios varžybos trumpam staptelėjo Lietuvos sostinėje. Praėjusį savaitgalį surengė šventę Hudson fanams. Čia jie rinkosi į Vilniuje esančią antikafetam area palaikyti Džiugo Sūrio Martinkieno, kuris varžėsi su kitais Europos Hearthstone meistrais dėl patikimo į didžiuosius finalus. Džiugas daugelį nustebino laimėjęs prieš Aleksejį Stantodachį Barsukov iš Rusijos rezultatu 3-2, nors analitikai ir prognozavo nesunkiai užsieniečio pergalę. Tačiau kituose mačiuose Džiugui pasisekė ne taip gerai ir toliau kautis dėl čempiono titulo nebegalės. Po savaitgalių kovų liko 4 geriausi žaidėjai iš Europos – ukrainiečiai Kolento ir Nairėja, rumūnas RDU ir Danas Hovei. Šie žaidėjai kortas mėtys Hearthstone pavasario finale Šanchajuje, kuriame visų pasaulio regionų geriausiai susigrums dėl 250 tūkstančių $ siekiančio prizinio fondo. Visuomet su nekantrumu laukiame naujų žaidimų žengiančių į esportą. Šį kartą tai Injustice 2. PlayStation 4 kartu su Warner Bros. Paskelbė apie Injustice 2 turnyrą, kuris prasidėjo penktadienį. Turnyras vyksta trijose regionuose – Šiaurės Amerikoje, Lotynų Amerikoje ir Europoje. Tarp organizatorių tokie garsus vardai kaip ESL, GameLTA eSports Professional League, GameStop ir Twitch, todėl tikrai galime tikėtis kokybiško renginio. Finalai vyks rugsėjo mėnesį Los Andželė, o prizinis fondas labai solidus – 600 tūkstančių $. Dotas 2 fanai netrukus džiaugsis dar vienu turnyru. Zootaco organizuoja turnyrą, kuris vyks Computex Taipei Taivane. O laukti visai nebeilgai. Turnyro pradžia gegužės 30 dieną, o finalai vyks birželio 3, šeštadienį. Turnyre kovos Fnatic, Newbie, IG Vitality, Danish Bears, ESGG, Team NP ir kitos komandos. Prizinis fondas siekia 100 tūkstančių $. Tai pirmasis turnyras, kuris bus pilnai transliuojamas virtualia realybėje. Zota kompanija, bendradarbiaujanti su Intel, HTC Vive ir Nvidia, pasiūlysi pirmąjį nešiojamą VR įrenginį, kuris esporto stebėjimo malonumą perkelia į virtualų pasaulį. Žodžiu, technologijos tikrai nepaliauja mūsų stebinti. Overwatch esporto padangėje nauji vėjai. Vasarą Šiaurės Amerikoje ir Europoje prasidėsintis turnyras Overwatch Contenders tai ne šiaip turnyras, kuriame susirinks žinomiausios pasaulio komandos. Šis turnyras yra skirtas atskleisti pasislėpusiems Overwatch talentams ir būti pastebėtiems profesionalioje scenoje. Žinoma, kaip ir tradiciniuose turnyruose, teks suburti komandą ir susirinkti su aršiausiais oponentais iš regiono. Tačiau turnyras stebės svarbiausia sporto vadovai ir galbūt tai bus šansas matchmakingų dievams būti pakviestiems papildyti geriausių pasaulio rosterių gretas. Intel Extreme Masters neberengs League of Legends turnyrų. Pasak Armoko, taip atsitiko todėl, kad tuo metu, kai vyksta IEM Katovice, vakarų komandos ilsisi arba keičia sudėtis, o Kinijos ir Pietų Korejos komandos rytuose kovoja kituose turnyruose. Be to, tuo pat metu vyksta ir LCS, kurio Riot nenori sustabdyti, kuomet vyksta IEM. League of Legends IEM vyko nuo pat 2011 metų ir kiti metai bus pirmieji, kuomet žiūrovai neišvys savo League of Legends dievaičių.
Vienas garsiausių League of Legends komentatorių Krepo nejokais prisidirbo. Skandalas, su kurie atsidūręs Krepo, kaltinamas siuntė seksualinio pobūdžio nuotraukas nepilnametį. Tose nuotraukose buvo matyti, na, atitinkamos Krepo kūno vietos, kurių paprastai žmonės vieni kitiems nerodo. Pats Krepo savo Twitter paskyroje prisipažino kaltu ir patvirtino, jog nuotraukos buvo tikros. Merginai, kurią jis tas nuotraukas siuntė, buvo apie 16 metų, kai kurie Twitter vartotojai teigė, jog mergina buvo 15-metė. Nuotraukų internete mes neradom, o jei rastume, tai tikrai jums nerodytume. Ir be to, kas buvo įkelta internete, tas ten ir lieka amžiams. Tai tiek buvo šiam kartui. Komentaruose parašykite, ką nors gražaus, pakelkit nykštį virš ir pasidalinkit laidą su geriausiais draugais. O aš atsveikinu ir susitiksime jau vasarą. Ate. Always remember. Never accept the world as it appears to be. Dare to see it for what it could be. That map shows you where everybody's logging in all over the world, so at 4 o'clock when the service goes live. Boop. Hopefully you'll start to see the map lighting up. This is now my domain. It's 3:30. You guys good and ready? Oh, we're as ready as we're gonna be. The button is being hit now. No pressure. All right, we're up in all regions. File of people logging in right now. The floodgates have opened. Nice. Awesome. Thank you. So good. Love it. What is up, everyone? This is Jeff from the Overwatch team. We are working on a lot of things to update the game and keep it fresh. The world believed that I was dead. But there are still people who need to be protected. Anna, reporting for duty. I'm on top of the world! Heroes of Overwatch, welcome to BlizzCon 2016. We're waiting for everyone. Unauthorized person detected. We are delivering the payload. The Overwatch League represents a next generation esports experience. Please give it up for the first ever Overwatch World Cup gold medalist, South Korea. How long is this gonna last? It honestly just depends if they're tackling the objective or just messing around and shooting each other in the face. Looking forward to the new year, there's a lot of stuff coming. The objective is mine! A most impressive display. Hey, from Bandy Badger's Hill. Everyone else gave up on you. But I saw what you could be. Orisa Online, cease your resistance. Orisa pushes the boundaries of what the Overwatch universe could be. Watch your back! Hey guys, I'm here with Sombra. Boop. On behalf of all of us here at Blizzard, we want to thank you for what an awesome year this has been for the Overwatch community. Thank you for everything you guys have done.